Ačiū, tai visų pirma, iš tikrųjų irgi pasveikinčiau komandą su pergale. Tokiose tikrai nelengvose rungtynėse, nuo pat pradžių iki pat galo puikiai kovėmės ir smagu, kad pavyko iškovoti tuos tris taškus, mums jie labai svarbus. O bendrai rungtynės, nu, kaip jau sakiau, prieš rungtynės čia atvažiuojant žaist, su Žalgiriu visą laiką kažkoks neįprastas būna jausmas, visą laiką kitaip, bet visą laiką būna įdomus su jais, vienaip ar kitaip baigtusi, bet būna geros rungtynės, tai šį kartą baigėsi mūsų naudai. Tačiau jeigu žiūrėt nuo pradžių rungtynių, tai prasidėjo, sakykime, gana keistokai. Jau per 4 minutės apsikeitėm po įvartį, paskui viskas šiek tiek nurimo. Galbūt pavyko pirmam kelnyje ir šiek tiek ir gal dominuoti, ir momentais daugiau gal turėt kamuolį, tačiau už tų momentų, kiek ten to efektyvumo, taip galim išspausti pasakyti, nežinau kiek pavyko, bet toks ir buvo sąlyginai planas, daugiau žiūrėjom kontratakos ir šiek tiek kitokį šiandien pasirinkom braižą neįprastai savo. Bet tokį pasirinkom, jisai pasiteisino šį kartą ir aš manau viskas pavyko. Antras kelnys buvo šiek tiek kitoks, ypač įmušus antrą įvartį, žinau, kad jau šiek tiek pradedė ir įsaugoti ir daug jėgų atiduota, kad neleist varžovėm mušti įvartį, bet pavyko išlaikyti, planas pasiteisino, kaip jau sakiau, komandos vyrai atidavė visas jėgas ir džiugu tiesiog dabar. Treneri, jūs kaip pats su Kauno Žalgiriu atvažiuoja čia LFF stadioną, žais su Vilniaus Žalgiriu, buvo ir ta pergalė pirmoji istorinė, buvo po to lygiosios dvejos, dabar vėl pergalė. Na ir kaip jums iš trenerio pusės taip neapmaudu, kad komanda būtent susitelkė prieš čempiono, vat, kitose rungtynėse kažkaip tas potencialas lieka ir neatskleistas, na bent jau apie šį sezoną kalbant. Aš taip nesakyčiau, kad susitelkiam tik šitose rungtynėse, aš manau susitelkiam absoliučiai visose rungtynėse, tik gal kažkas gauno žaidžiant prie Žalgirį parankiau ar kažkas plane yra patogiau ir gaunasi, tai aš taip labiau žiūrėčiau, kad kažkokio nėra susitelktumo šį sezoną, tai aš taip tikrai nesakyčiau, daugiau yra kitokių vidinių tokių mini ir su traumu, kiekvienas rungtynėse realiai nesam žaidę turbūt tos pačios sudėties, nu, porą kartų iki išėlės, taip pat ir šios rungtynėse buvo visiškai neįprasta sudėtis ir Benas Ansas ne savo pozicijoje žaidė. Ir Linas Pilibaitis šį sezoną pirmą kartą pradėjo vidurio saugos, tai žiūrėkime net ir šias rungtynės, tai yra tai, kas vyksta šį sezoną, kiekvienas rungtynės, tai tokį turim sezoną, prie jo adaptuojamės, bandom viską daryti, kad toliau taip nebebūtų, bet kažkas jau, nu, kas padaryta, tai bandom tą kompensuoti, adaptuotis ir iš to, ką turim, išgauti geriausia, ką galim ir šiandien tas pavyko. Kalbėjote apie Beną Anisą, kaip įvertintumėte jo pasirodymą šiandien? Manau, labai gerai toj pozicijoje sužaidė. Visą laiką, manau, kiekvienas, koks žaidėjas žaistų ir kuris daug metų žaidęs toj pozicijoje padarytų klaidų ir jisai ir padarė savo kelias, bet žiūrėti visą rungtynių eigą, prieš ką žaidė, kur žaidė ir kaip sužaidė, tai labai pozityviai visą vertinčiau jo indėlį į komandos tą pergalę. Pergalingą įvartį pelnė taip pat jaunas žaidėjas, taip stiek kaip treneris, matote tą rūbinę, žaidėjo psichologiją, ar sunku buvo Musa Sangare taip atsitiesti po to, nu, po tų situacijų Gargžduose, kai, na, sakykime, dėl tos raudonos kortelės ir po to ir rungtynės nenusisekė? Aš manau, kad jisai iš karto atsisekė, tai yra tos dienos momentas, tuo metu išgyveni, tačiau taip žiūrėsim, ten ta situacija tokia buvo labai dviprasmiška, nežinau, kiek tai gali vien tik jam pridėti, žinom, kas į kitos kortelės ten buvo tokių neaiškių momentų, tai manau, kaip matot, šiandien atsitiesis. Na ir laukia ilgesnė rinktinių pertrauka. Kokie planai jai? Tai noris tą pauzę išnaudoti ir visiems žaidėjams, kad kuo greičiau, kurie dar nėra, sakykim, pasiruošę, kad pilnai pasveiktų ir šiek tiek tą laiką išnaudoti pasiruošimui. Jau žinom, ir ateinančios kovos ir konferencijų lygos atranka laukia. Tai, sakykim, visas toks žvilgsnis jau į ateitį, kas bus po pauzės, tam pasiruošimas vyks.